Brangieji, atverkime duris ir langus pavasariui, žmogaus ir žemės atgimimui. Įkvėpkime šviežio oro gūsį, nusišypsokime vieni kitiems. Didžiojo prisikėlimo diena skatina mus susimastyti apie tai, kas yra amžina ir nepajudinama. Žvelgiu į akis kiekvienam iš jūsų. Juk meilė, pagarba ir tikėjimas visada buvo mūsų tautos gyvybingumo šaltinis. Išmintis, kantrybė ir sveikas savisaugos instinktas padėjo atsispirti paikoms avantiūroms ir tarpusavio susipriešinimai pavojaus akivaizdoje. Šiandien šių savybių reikia kaip niekad anksčiau. Prieš keletą dienų sutikau kokių 90 metų berniuką, kuris manęs be užuolankų paklausė. Prezidente, ar mes pasveiksime? Mano atsakymas buvo paprastas. Žinoma, vaikuti, mes pasveiksime. Bet geriau būtų tiesiog nesusirgti. Visgi šio klausimo potekstė yra kur kas gilesnė. Apsidairykime. Juk pikčiausias mūsų priešas yra ne tas karūnuotasis virusas. Nuožmiausias mūsų priešas yra baimės ir neapykantos virusas. Išguikime jį iš savo namų. Pasvajokime, kaip gyvensime po to, kai įveiksime mus užklupusius sunkumus. Būsime jautresni, atlaidesni, dosnesni. Šiandien puikiai proga rasti savyje drąsos, būti geresniais. Su šventomis Velykomis visus jūs. Mėlėjai, šiandien mus jungia trys svarbiausios vertybės. Tai viltis, tikėjimas ir meilė. Viltis, kad sunki liga aplenks mūsų šeimas. Tikėjimas, kad bendrai susitelkę įveiksime absoliučiai visus sunkumus. Ir meilė, artimojo meilė. Iš meilės, vardan meilės, su meilė mes galime nuveikti pačius nuostabiausius dalykus. Su šventėmis, mėlieji. Tegu mūsų vaikai džiaugiasi gražiausiais margučiais. Tegu mūsų namai spinduliuoja šilumą. Gražios prisikėlimo šventės. Su šventomis Velykomis.